Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai E. Ir jūs, ponia E, turite klausimų dėl savo buvusio vyro. Jūs domitės, ar jūsų keliai dar susikirs, ar jūs susitaikysit, ar jūs būsit kartu. Ar jis vis dar myli jūs, ar prisimena? Taip pat jūs domitės, ar jūs išvažiuosit šiais metais gyventi į kitą šalį. Taip pat papildomas, kaip ir antro klausimo, visa dalis susijusi su jūsų vaiku. Pažiūrėsime po to dėl jūsų sūnaus. Ar pagerės jūsų santykiai su juo? Ar jis atvyks pas jūs gyventi, kaip bus vėliau su juo, ar jis sukurs šeimą, ar jo psichologinė pusiausvyra atsistatys. Taigi, visą tai pažiūrėsime. Kortas žiūrėsiu maždaug šiems metams. Plius minus šiems metams įvykiai. Taigi pradėsiu nuo jūsų buvusio vyro ir nuo situacijos, kokia jinai yra dabar, ką jūsų vyras galvoja, ar jis jums ką nors jaučia, ar jis turi kažkokių tai planų ir apskritai kokių jis planų turi. Pažiūrėsim jūsų pusę, pažiūrėsim, kur yra sutapimai, kur yra nesutapimai. Ir problemos. Dabar pagal stichijas, kaip bebūtų, judu esate idealiai suderinami. Tik nesuprantu, kodėl jūs nesat tada kartu. Kuris čia padarėt klaidą ir kuris nebededat pastangų. Atrodo, taip nesunkiai galėtumėt būti kartu, jeigu abu, žinoma, to norėtumėt. Žiūrėsim, kaip mato kortos visą situaciją. Taigi, jo pusė. Jo pusė yra kažkoks tai trūkumas, praėjęs laikas, netitikimas. Žodžiu, jaučiasi pas jį kažkoks tai trūkumas ir, suprantat, laikas, jau praėjęs laikas, tam tikras laikas, nes šita korta, jinai yra... Liūdesys, liūdni kažkokie tai prisiminimai ir žvaigždėtai atstumas. Na kaip, aš galiu pasakyti, kad jisai gal jūs ir prisimena, bet jisai liūdnai jūs prisimena. Jisai prisimena kaip kažkokį trūkumą. Kažko trūko jūsų santykiuose, kažko tai neužteko. Yra šaltuma, yra tolis. Jis yra labai toli nuo jūsų, arba priešingai jūs toli nuo jo, kaip čia pasakius. Ir suprantat, yra, nu, neužtenka, kažko neužtenka, yra liūdesys. Yra kažkas tai buvo, kas jam kelia liūdesį. Žinoma, momentais kažką tai tokio prisimena, bet nuotaika yra nelabai kokia. Tų prisiminimų. Suprantat? Pati ta tokia prisiminimų atmosfera, kai jis žiūri į praeitį. Vat sukelia jam negatyvius prisiminimus arba pojūčius. Gerai, kokie yra jo jausmai? Ir vėl, kaip trūkumas, žiūrėkite, čia rodomas, kad jausmai yra siūlomi. Greičiausiai jūs čia siūlote jam jausmus, jūs siūlote jam kažkokį sandurį. Bet vat viską gadina šita korta, kuri iškart parodo visą foną. Čia yra varguolių korta, varguolių, bet to pačiu ir santokinė tokia korta, kai žmonės gali vienas kitam padėti.
Bet kaip bebūtų, jinai vis vien yra nemaloni ir jinai rodo, kad jūs iš jo ieškote kažkokios tai meilės ir jausmų, kaip prieglobščio, kaip elgeta. Nes čia, nu, vargšų elgetų korta, kurie vaikšto ir ieško pagalbos. Tai pas jį yra toks pojūtis, kad jūs kaip prašote, kaip maldaujate jo, ar tai būti kartu, ar tai dėl kažko susitart, ar tai susitaikyti, ar tai atleidimo prašot, ar dar kažką, ar tai žadat jam kažką. Nu, suprantat, jūs... Dar pažiūrėsiu vieną kortą, ar tai susijęs su materialiniu. Ne, tai vis dėlto susijęs su jausmais ir kažkokiu tai šeimininiu pagrindu. Reiškia, jūs ieškote iš naujo šeimos, ieškote iš naujo su juo ryšio, bet jam yra toks pojūtis, kad tai yra... Na, jis nenori su jumis bendrauti vien, sakykime, iš kažkokio tai gailesčio, ar ne? Va toks yra pojūtis. Aš nematau, kad jisai ant jūsų ar ten pyktų, ar blogus kėslus turėtų, bet aš matau, kad jisai būtų lyg liūdnas arba nusivylęs buvusiais jūsų santykiais. Jisai nėra toks šaltas visiškai žmogus, kad jisai negalėtų jūsų užjausti arba suprasti. Jis kažką nujaučia, supranta, tie lyg jausmai kažkur užsilikę, bet jų nepakanka, suprantate, situacija yra tokia, kad nei jausmų, nei aplinkybių, nei kažkokio įdirbio, nei pagrindo, nieko neužtenka, kad būti kartu, kad tos jausmus vystyti, kad atgaivinti. Pas jį yra toks, kaip čia jums pasakius, jis gal ir norėtų, gal. Bet kai jisai prisimena, jam yra susiformavę tam tikras pojūtis, toks kaip, žinote, kaip sąlyginis refleksas. Prie tam tikrų sąlygų jaučiausi blogai ir jam yra išlikęs lyg tas blogumas iš praeities, kas, vat, jie, žinot, pojūčiai pas jį yra išlikę, kas tarp jūsų buvo negerai, kas buvo ne taip, kas buvo nekomfortabilu, kas netiko, nepatiko. Ir va tais jausminiais prisiminimais jisai gyvena, bet jie turėtų būti malonus, kad atkurti santykius, o pas jį kažkokie tai yra melancholiškai, iki su trūkumu, su tokiu... Ko jam iš tikrųjų labiausiai trūksta, pažiūrėkime, arba trūko tose santykiuose. Na, nežinau, artumą, rodo, vat, rodo, žino, tokį lyg jis norėtų būti pats atsiskyręs, norėtų būti atsiskyrėliu, lyg jis ir ilgisi to, bet jisai ilgisi savyje. Jisai, vat, atrodo, viduje viską supranta. Bet realybėje kažko tai imtis ir daryti realybėj, jisai lyg nepasirengęs, lyg nenori, jis atitolina laiką. Aha, ir rodo, va tokį kaip konfliktą. Lyg jūs išorėje turėjote kažkokį tai kaip rungtynes, kaip konfliktą, kaip santykių aiškinimasi, nesusikalbėjimą. Lyg jam atrodo, kad tai laiko švaistimas galbūt buvo iš dalies ir va niekas neišėjo, laikas sugaišom, niekas nesigavo. O pas jį tokie kažkokie tai va pojūčiai tokie yra dėja. Dėja, dėja, dėja. O dabar žiūrėkim, kas čia su to šeimininiu tokiu. Ne, jisai daugiau šeimos dėje negalvoja. Pojūčio nėra, kad su jumis vėl atkurti šeimą. Jisai jaučia kažkokį tai gudravimą, nežinau, iš jūsų. Ir dar kažkokį gal finansinį. Gal dar jis žinot kokią turi nuojautą. Va čia nebereikalo krenta to tokio kaip korta, kurie vargšai neturi pinigų, neturi pastogės, neturi nieko. Na, čia yra tik kortos...
kortos reiškia visa dvasia, tai nereiškia, kad jūs neturit nei kur gyventi, nei pinigų, bet man susidaro kortose vaizdas, kad vis vien jūsų šitas draugas turi daugiau pinigų, turi daugiau ką duoti, jis turi daugiau už jūs ir tai pasieina mintis tokios, kad galbūt jūs dar ir dėl materialinio gerbuvio norėtumėte jį susigražinti arba kažkaip tai praktiškiau susitvarkyti savo gyvenimą. Bet jis supranta, kad jau jausminiai dalykai irgi yra svarbu. Tą patį vaidmenį vaidina ir jausminiai dalykai, ir finansiniai dalykai. Taip kad ir tai jisai suvokia, kad jums gali būti svarbu. Dabar ar jisai kokiu nors turi planų dėl jūsų? Jisai dėl savęs turi planų, va imperatorius, va jisai pats apie save. Jisai atidžiai, aišku, stebi situaciją. Stebi savo finansinę darbinę situaciją ir tiek. Ir planų turi finansinių darbinių planų dėl savęs. Dabar galiu pasakyti, jis taip, jūs prisimena ir pažiūrėkim dabar dar, ar jisai turi kokį nors savo asmeninį gyvenimą. Oi, visas pasaulis jam po kojų ir rodo toli, nuotoli vėl, pasaulį, plačiai pasaulyje, rodo labiau kažkokie tai finansiniai dalykai. Ne, jisai asmeninio tokio kaip... na, žodžiu, jis turi pasirinkimo galimybę pasaulyje turėti moterį, galbūt vos ne vieną, suprantat, net kelias. Bet jisai, kaip jums pasakyti, nežada, matyt, nei su jumis, nei su bet kuria kita moterimi, nematau, kad jo būtų planai vedybos, šeima, įsipareigojimai kažkokie ten rimti. Va šito nematau dėja. Ne tik, kad, jo tokie principai, ne tik, kad jisai pats su jumis, bet jisai pats su bet kuria moterim nenusiteikęs įsipareigojimu. Jisai, va, jisai ryšius galbūt pasikalba arba palaiko su kažkokia buvusiaja, bet tai esate ne jūs. Dar kažkas tai iš jūsų, iš jo senų pažinčių yra su ta moterimi jisai bendrauja. Ir gal net ne su viena, žiūrėkit, dar viena moteris krenta. Tai va kažkokios tai jo gyvenimo buvusios moteris, su jomis jisai yra atnaujinęs ryšius ir juos palaikęs. Jo lab, kad dugne jisai pats nusistovėjo, va matau. Tai yra šitas žmogus konkrečiai pagal šitą stichiją vandens, tai yra jisai. Ir taip, paklausius, ar ryšius jisai turi, taip jisai ryšius turi. Greičiausia su ne viena moterimi, kurių bent viena tikrai yra iš jo praeities. Dar matyt senesnės praeities, negu judu susipažinot galbūt. Arba jau kurį laiką bendrauja tiesiog. Jau yra... santykiai susiformavę, bet nematau nei kartų gyvenimo, nei rimtų planų, nei kažkokios ten šeimos, nei kažko, ne. Taip, dabar jūsų pusę žiūriu. O jūs laukime esate, jūs laukiate, kada pagaliau čia kažkas tai atsitiks. Jūs tikitės, kad kažkas bus, jūs savyje turite daug jėgų, jūs tą žmogus tebe traukia, jūs tebe galvojat apie tą žmogų, va, visa vyriška energija, jūs domitės juo, jums labai įdomus yra jo gyvenimas, jūs atrodo visas viltis savo gyvenimą yra esate vėl jį sudėjusi, jūsų jausmai. Jūs aiškiai suprantate, kad viskas yra nukirsta, bet jūs tikitės viską atgaivinti ir jūs kantriai laukiate to. Žiūrėkite, du tūzai, kalavijas, kaip ateina aiškumas čia meilės taurė, o čia va toks. Va, jūs supratote, kad va šitas vyrukas, na, galbūt buvo vienas iš svarbiausių, patikimiausių, rimčiausių, arba, na, toks kaip šansas gyvenimo ir jūs norite vėl būti su juo. Kodėl jūs taip nusprendėte? Nes, na, pirmiausia, jūs norite palaikyti ryšį, kitas dalykas, galbūt jūs daugiau
na, nepavyko daugiau surasti geresnių partnerių. Ir nors jūs suprantate, kad viskas baigta nukirsta, jūs vėl norite atgaivinti. Atrodo, kaip pas jūs atėjo toks nušvitimas, kad vau, wow, ir aš padariau kažkokias klaidas, ir aš dabar noriu ieškoti ryšio, nes man nepavyko nieko per, viskas griuvo per tą laiką. Reiškia, gyvenimas, sakykim, nepagerėjo per tą laiką, kai išsiskyriau su juo, kai atitolau nuo jo. Ir norisi jums atstatyti viską. Dabar, ką jums kortos patarė daryti? Žinoma, jos patarė, jeigu tik atsirastų šansas, žinoma, jūsų visas tas noras atstatyti tuos santykius yra teisingas. Bet, sako, orientuokitės ir į finansus, į nekilnojimą, į turtą ir žiūrėkite, kokie dar aplink jūs yra gyvenimo džiaugsmai, kas jums duoda kasdienybę, džiaugsmą ir stabilumą. Dabar aš tik dar paklausiu, kadangi jis nenusiteikęs, jūs nusiteikus, va čia yra didelis neatitikimas. Ir kortos sako, taip, jeigu tik jisai jūs priimtų, sutiktų, norėtų, taip, tai būtų geras šansas vėl jums ir pagerinti savo ir psichologinį, ar gal ir finansinį gyvenimą. Bet esmė yra tame, kad jisai yra, na, blokuoja ir jisai yra nenusiteikęs, va problema yra kame. Ar įmanoma jums atstatyti gyvenimą? Na, žiūrėkite. Jūs galite daugiausiai atstačiusi santykius būti viena iš jo moterų. Suprantat, tai yra trys moteris. Tai yra viena, atnaujinimas galimas, bet tai yra, jeigu jūs, pavyzdžiui, na, susitiktumėt su juo, nuvyktumėt pas jį, atsinaujinimas yra galimas, bet... Bet suprantat, tai yra toks ne šeima, jūs vėl nesusituoktumėt, tai galėtų būti tik susitikinėjimas, be jokių įsipareigojimų ir jūs negrįžtumėt į tas pačias vėžes, kokios buvo. Jeigu jūs tikitės, kad viskas atsistos į tas pačias vėžes, kokios yra buvusios tos vėžes, kaip buvo, tai ne. Žinokit, galit nusivilti, jeigu jūs tikitės daugiau, tai ne, jūs daugiau negausite, jūs daugiausiai gausite galbūt linksmus pasimatymus su juo ir po to va, toks nusivylimas, išėjimas arba išvykimas. Todėl aš galiu pasakyti, santykiai gali atsinaujinti tik linksmų seksualinių ten pagrindų. Iš naujo, kaip sako, į tą pačią upę neįbrisit, vėl nesusituoksit, vėl jo nepriversit būti ten rimtų kažkokių vyrų partnerių arba už jūs atsakingų, nematau šeimininio gyvenimo kartu, va tokių dalykų dėja nematau. Dabar jūs klausite, ar išvyksite šiais metais gyventi į kitą šalį. Na, pažiūrėkime, ar išvyksite, ar jums reikia vykti apskritai. Jūs išvyksite, rodo darbą ir pinigus, rodo, kad galima, galbūt vasarą šiltojų metu, galbūt netgi rodo šiltą šalį. Jeigu susitvarkot su finansais ir darbais, išvykti galima. Kodėl jūs ten norite išvykti? Na, rodo šeimą, pinigus. Jūs įsivaizduojat, kad jūs ten išvykusi turėsite viską. Viską, apie ką gali svajoti, sakykime, moteris. Na, jūs suvokiate, kad vykti reikia, kad trauka yra, kad ten jisai, nes šitokia seksuali pakankamai korta ir kelionės, ko jūs nematote. Na, jūs nematote, kad teks stebėti aplinką ir gali tekti vėl grįžti ar tai namo ar kažkaip, nes jūs nusivilsite, va ką galiu pasakyti. Vykti galite, bet jūs nematote, kad jūs nusivilsite. Kaip viskas ten atrodys? Aha, jūs ieškosit ryšio.
ieškosit ryšio vykdama, išleisit pinigų, ieškosit kontakto, bet ir vėl išlenda moteris, jūs net jeigu surasit kontaktą su juo, susitiktumėt, rodo linksmą laiko praleidimą be jokio, nėra pagrindo, suprantat, jis yra jau sugriautas, jis nebeatsistato tas pagrindas, todėl pati galvokit, ar jums verta vykti, jeigu vykti vien dėl jo, tai ne, nematau, kad būtų verta, jeigu jūs turite kitų planų ketinimų ten dirbti, gyventi, įsikurti, bet ne dėl jo, vat įsivaizduokit, kad jo ten nėra. Ir jūs vis vien vykt norite, turit kitų planų, tada taip, gerai, vykite, viskas čia normai, sakykim. Bet jeigu jūs vykstate ir tai numeris vienas esmė yra jis, tada nepatarčiau. Kaip jūs save matot? Jūs svajojate, esat iliuzijoje, iš tai korta rodo, kad jūs tai neteisingą sprendimą galite padaryti. Kaip jisai jūs mato? Nu ką, pirmiausia vėl krenta kaip kvailio korta. Jis mato kaip... susitiksim vieną kitą dieną. Ir kas, jeigu ir susitiksim. Tai yra kvailystės, jis galvoja. Nieko, nėra pagrindo. Galima atnaujinti, bet tik tais lengvu tokiu tonu ir jisai vat saugosi. Iš karto saugosi, jisai neįtikinsit jo kažką tai padaryti taip, kaip norit jūs. Baimės viltis. Baimės yra, kad jūs ir liksit atitolę vienas nuo kito, kuom viskas baigtųsi, niekaip nebaigtųsi, pakaroklio korta krenta, būtumėt kažkur pastrigusi, kažko vėl lauktumėt ir nieko nesulauktumėt, padarytumėt kažkokią tai bereikalingą auką, va taip matau. Tai pabaigus kortas dėstyt, mano atsakymas jums, ką matau kortose, nesikeičia. Vien dėl jo vykti nepatartina, jei turit kitų kažkokių tai planų, tada kortas reikia iš naujo žiūrėti, tada galbūt ir yra verta, va, jeigu dėl darbo ir finansų vykti verta, jeigu dėl meilės ir dėl jo vykti neverta, bus nusivylimų dabar, bet aišku, daryti jūs galite kaip norit, galite ir kortų neklausyti, manęs neklausyti, darykit kaip išmanot, kortos yra tik patarėjas jums. Patarėjas įspėja, kaip geriau. Toliau pereinu prie kitos klausimo dalies apie jūsų sūnų. Klausite, ar pagerės santykiai. Na, aš pažiūrėsiu, ar jis persikraustys pas jūs. Žiūrėkime, tiesa, sūnaus, gimimo datą matau. Ką jisai masto apie... jisai kažką gudrauja. Arba jisai masto, kad jūs kažkokį gudrų planą dėl savęs savanaudiškai norit, kad jis pas jūs gyventų. Arba jisai kažkokį, kažką tai nuo jūsų slepia. Jūs esate nenuoširdų su sūnum tarpusavyje. Arba jūs ne viską iki galo sakot, arba jisai nuo jūsų kažką tai slepia. Turi slaptus ryšius, su kažko bendrauja, kažko laukia, ko jisai laukia. Nervinasi. Gal finansų kažkokių, gal tikisi iš kažkur gauti daugiau finansų kažkur. Pas jūsų sūnų, matau, yra finansinės problemos, jis norėtų daugiau finansų. Pas jūs matau konfliktus. Jis ant jūsų pyksta, ant gyvenimo pyksta, nori visko paprasčiau, lengviau. Dabar jo pojūčiai, kokie jums yra. Kad jūs norite jį valdyti, o jisai nori... suprantat, pas jūs yra toks, kaip vienatvė dviese, kai jūs esat kartu. Ar jisai grįš? Kol kas nematau, dabar yra pauzė. Jisai nenusiteikęs grįžti. Jeigu jam bus įmanoma pas jūs nesikraustyt gyventi, tai jisai nesikraustys. Nebent jį privers kažkokios tai aplinkybės, kad jis bus priverstas pasikraustyti. Bet nematau, kad savo noru jis norėtų grįžti pas jūs.
Na, primenu, kad kortas nežiūriu visam gyvenimui, žiūriu plius minus šiems metams. Tai va dabar, artimiausių metų nematau, kad jis norėtų, jis kaip tik nori būti atsitraukęs, valdyti savo gyvenimą ir nejausti jūsų įtakos ir valdžios arba kažkokių ten pamokymų ir taip toliau. Nenori dabar grįžti. Galbūt ieško jisai kažkokių lengvų pinigų, paprastesnio gyvenimo. Ką jisai planuoja? Kompanijas planuoja. Kompanijas, pinigus, lengvą, paprastą gyvenimą, komfortišką. Savarankišką nori planuoti gyvenimą. Taip kad dar vienas signalas, kad grįžti pas jūs nenori, kad nebūtų jūsų jokios įtakos. Jisai dabar bendrauja su kitais žmonėmis, gal turi ir meilės, va, nuotykių istorijų. Jūs klausite, ar jisai sukurs ateityje šeimą. Pažiūrėsim, dabar atrodo, kad jisai yra kažkokiose pažintyse, kompanijose, vakarėliuose, susiejimuose, bendravimuose. Pažiūrėsim jūsų pusę, ką jūs pati mastot. Oi, jūs kažkaip baimėse didelėse esate, manote, kad jūsų sūnus elgiasi ne taip, daro ne taip, kompanijose ne tose, kelyje ne tam. Jūs mėginote viską padaryti, kad suvaldyti šitą situaciją, jisai tą jaučia, va, valdymo kortą, jisai nenori. Jūs norit jį apginti, apginti nuo netinkamų įtakų ten draugų, dar kažko, nuo jo aplinkos tam tikros, galbūt jums nepatinka kažkoks tai žmogus, kuris su juo bendrauja, ta žmogus gali finansinį pagrindą turėti stipresnį už jūsų sūnų, gali būti vyresnis už jūsų sūnų, na ir jūsų požiūriu netinkamas. Kontaktas yra jūsų sūnaus su to žmogum. Jausmai jūsų labai sunkus yra dėl sūnaus. Skauda širdį jums. Ir dar yra kažkaip tai per sūnų jausmiškai įsimaišius kažkokia tai moteris. Ar tai giminaitė, ar tai... Dar kokia nors moteris, kuri veikia jūsų sūnų, nes čia atsiranda, sakau, čia yra kitų žmonių, čia irgi yra ir moteris, ir vyras, ir kažkokios kompanijos, kurios daro įtaką jūsų sūnų ir jūs šiandien dienai turite didelės baimės, mėginate susigražinti savo įtaką sūnui, bet jums nesiseka ir labai skauda širdį ir turite didelį sunkumą ant širdies. Ir vat... Matyti dar kurį laiką, žinokite, tai bus. Greitai įvykiai nesivystis, greit susitaikymo arba gyvenimo kartu nebus. Dar yra tokia konfrontacija bus tarp jūsų. Ką jums reikia daryti? Teks išlaukti. Teks išlaukti gal net ne vienus metus. Teks išlaukti, kada ateis, suprantat, kada ateis kažkoks tai momentas, lūžio taškas. Kai jau blogiau, ar ten giliau, ar sunkiau, sudėtingiau būti negali. Ir tada, reiškia, po laiko, po tam tikrų įvykių, ir kai jūsų pasūnų lūžis bus, nu kažkur, vat, jūsų santykiuose įvyks kažkoks tai lūžis, kai norėsis grįžti prie mamos, prie ištakų, prie šeimos. Susitaikymas jūsų. Ir sūnaus grįžimas pas jūs ar yra į namus, į širdį bus vėliau. Kažkaip tai yra nukelta. Dabar jam įtaką daro kiti žmonės. Pažiūrėsiu, ar, nes jūs klausėte, ar jūsų sūnus ateityje sukurs šeimą, ar jam pasikeis, pagerės psichologinė būsena ir panašiai. Pažiūrėsiu tuos dalykus. Tiesa, dar noriu pažiūrėti, ką jums daryti, kad tie santykiai su vaiku pagerėtų. Čia jūs pati.
Rodo jūsų motinystė, baimės, intuicija, užsidėgymą, kažkokias idėjas. Jūs turite padaryti kažkokį tai pasirinkimą, kažkokį tai meilės pasirinkimą. Arba, prantat, čia dar gali rodyti intuityviai jūsų asmeninį gyvenimą, lyg jūs turite pati savyje tokių, na, pavyzdžiui, kaip ir dėl buvusio vyro, jūs turite tokių dilemų, jūs lyg neišsisprendžiate viduje savo asmeninio gyvenimo klausimų. Ir nėra tos koncentracijos, pilnos motiniškos koncentracijos į vaiką ir jos nebuvo prieš tai. Jūs kažką tai tokio praleidote. Neįsižeiskite, bet kad jūs dabar praradote ryšį arba nesutarėt su vaiku, yra ne vaiko kaltė. Tai yra ne tiek, kad kaltė kino, nors net ne jūsų kaltė, bet tam tikrų įvykių, vat priežastis įvykiai, vat to pasiekoje viskas gavosi, kažkokie tai įvykiai buvo jūsų asmeniniam gyvenime praeityje, ką jūs padarėte. Dėl ko jūs turite šiandien tokį rezultatą? Na, bet kaip bebūtų, buvo ir pražuvo, kągi dabar daryti, kaip viską taisyti. Ir esmė rodo jumyse, taisyti kažką turit jūs ir tik jūs. Ką jums daryti? Toks jausmas, kad jūs neina jums suderinti šiandien tų dalykų, ką jūs galėtumėte daryti. Todėl kortos sako, geriau jau nieko nedaryti, negu daryti beleką. Suprantat, jūs kažką darydama, bet ką darydama, galite tos santykius dar bloginti ir tolinti. Mokslo dar kažkoks klausimas išlindo. Jūs galite tik būti draugas. Nelabai ką galite padaryti. Jūs galite būti tik nuoširdus draugas ir pagalbininkas. Dabar, ar jis baigs mokslus? Labai jau dažnai krenta tokia labai jau nulinė vaikiška korta. Kad baigti mokslus toks jausmas, kad jisai nori iš naujo kažką. Kad jisai nenori to mokslų baigti, o jisai nori kažką tai tokio lengvo, naujo, iš naujo, kito. Ir toks lyg būtų nesubrendęs. Ir vis va, ta tokia, va, matote, the fool, nulinė kvailio korta krentanti, jinai rodo tokį... Jūsų sūnus lyg žiūrėtų į gyvenimą, lyg pro pirštus, lyg toks kaip juokdario kaukė užsidėjęs, lyg jam nei tie mokslai čia, nei motais, lyg kažkas, nei suprantai, toks lyg vaikiškumas, nesubrendimas, lyg galima sakyti, lyg, nu, atrodo, kaip sako, nu, ar tu proto neturi mokslui, nu, tai reikiagi mokytis, ar tau proto neužtenka suprasti, kad reikia tą daryti. Nu, žinokite, pas jį, va, toks vis tiek yra, galima sakyti, neužtenka. Va, neužtenka to proto, neužtenka tos patirties, neužtenka tų dar gyvenimiškų situacijų, kur jam susidėlioti ir suprasti. Todėl toks man pojūtis, kad kas žino, ar jisai šiais metais jisai tų mokslų nenori atnaujinti, vėl toks lyg laukimas, lyg viskas nutempiama ir atidedama. Va taip. Gerai, pažiūrėsiu dabar dar, ar ar pagerės jo, ai va, jūs klausit, psichologinė būsena, tai gal ir krenta kvailio korta, kad jis krečia kažkokias kvailystes, gal blogai jaučiasi. Gerai, ar pagerės jo psichologinė būsena? Rodo ir stabilumą, ir paslaptis. Žinot, bus permaininga, bus taip, kaip pasakiau, permaininga ir fortūnos ratas. O ratas yra gerai, blogai, pagerėjimas, pablogėjimas, pagerėjimas, pablogėjimas.
permaininga būsena, pasąmonė, intuicija, permainingai veiks. Tai bus stabili, tai nestabili, tai bus stabili, tai nestabili. Va taip ir keisis. Tai tokie, va, visas metų ratas toks, kad jisai bus permainingos psichologinės būsenos. Tai va, momentais atrodys, kad viskas jau pagerėjo ir vėl lyg sugrįžtama ir to, į tokią prastesnę psichologinę būseną. Dabar dėl to, ar jis ateityje sukurs šeimą, pažiūrėsiu. Gerai, pažiūrėsiu šiais metais, nes žiūrim šiais metais. Šiais metais galbūt pastangos kažkokios ir bus, ir šansų kažkokių bus, arba jisai labiau orientuojasi iš kur gauti pinigų. Ir kažkokia tai moteris atsiranda, gal net ir būsioji, arba jisai norės atgaivinti santykius. Ir atrodo, tų moterų ir merginų aplink yra galimybės, bet jis rodomas šiais metais vis tiek vienišas. Taip, kad šeimos tokios nematau, kad jisai sukurtų. Bandymų galimybių yra, bet šis metais ne. Ar ateityje jisai sukurs? Nežiūriu, sakau, dar pažiūrėjau, čia keliams metams dar į priekį. Nematau, o galbūt net nereikia. Todėl, kad korta tokia, kad toks jausmas, kad jisai to, ko jisai norės, jis negaus tą, ką jisai siūlis, iš jo nepriims. Toks jausmas, kad jisai tos merginos, kurios jam patiks, jam atsako neduos, o toms, kurioms jisai patiks, tai jisai jas atstums. Todėl galima sakyti, per artimiausius keletą metų nematau, kad kažkas tai tokio būtų. Toliau noriu pažiūrėti dėl čia kažkokios dar vyruko įtakos yra. Gal pas jį yra kokia nors dar tėviška įtaka, gal draugų kažkokia tai įtaka. Nes čia dar rodomas susėjimai, kaip ūstalis, linksmas laiko leidimas. Gal jisai tam tikrais momentais pats yra neatsakingas santykiuose, meilėje. Gauna priekaištų, arba gaus ateityje priekaištų. Ar gali būti sėkmingi? Ne, atsargiai. Tai kortos nebereikalo sako, nei šiais metais, nei per keletą artimiausių metų, per artimiausius 2, 3, net 4 metus, gal jam ir nereikėtų kurti šeimos. Nereikėtų, nes po to ta šeima, žinot, bus nestabili ir, tiesiog nereikėtų. Reikėtų susitvarkyti su kažkokiam baimėm, priklausomybėm, gal kokiais žalingais įpročiais ar žalingais draugais ar aplinkom kažkuom. Kai susitvarkys kažkokie tai kiti dalykai, tada bus galima galvoti apie šeimą. O dabar netgi kortos nerekomenduoja. Nereikėtų. Atsiras daugiau problemų negu yra. Pabaigai jums kortų patarimas. Miela E. Yra kažkokios tai problemos santykiuose ir sandėriuose. Jums ypatingai reikėtų atkreipti dėmesį, kaip iš naujo reikia kurti naujus santykius ir sandėrius. Galbūt iš naujo nauji santykiai su naujų vyru, vienas įspėjimas, ir iš naujo kitokie su kitokiu pagrindu santykiai, sandėriai ir susitarimai su vaiku. Turit viską pergalvoti. Nes jeigu jūs jungsite tą patį savo, vat, noriu to, noriu nuo, noriu taip, noriu kitaip, suprantat, ir nesitaikysit prie aplinkos, vėl jūsų gyvenime gali nutikti kažkokios griūtis. Nesimkite valdyti to arba pakeisti to, kas yra ne jūsų valioje, arba norėti pažįsti kito žmogaus valią. Jums reikia imtis kažkokių tai kitų metodikų,
sutvarkyti tiek savo, tiek ne tai vaiko gyvenimą, bet savo ryšį su vaiku. Tai va, nenaudokit tų pačių metodikų, kokias naudojot, keiskitės iš pagrindų, viską reikia statyti nuo nulio ant naujų gražių pamatų, ant griuvėsių nieko nepastatysite. Arba iš tų pačių, kaip sakyti, sugriautų plytų nereikia statyti. Nauji metodai, naujas požiūris, šviežus oras, nauji sandėriai ir nauji susitarimai. Jūsų pačios gyvenime nauji žmonės, o su sūnum nauji, iš naujo kitokie susitarimai, naujas požiūris ir bendravimas kitoks su vaiku. Taigi, baigdama, aš jūs apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.